Kas čia yra? Okay. Dabar mes turime šitas vietas. Labas! Halloween'as! Labas Halloween'as, mes turim jums šiandien naują video, kokį? Ką darysim? Sausainius. Kokius sausainius? Raganų pirštai. Nežiūrėkit, mama, ne raganų. Bet panašu, kad mamos pirštai. Žodžiu, darysim raganų pirštų sausainius, kad jūs irgi galėtumėt pasidaryti savo Halloween'ui. Ok? Pradedam. Ko mums reikia? Sviesto. Taip, mums reikia sviesto 100 gramų. Vanilinio cukraus. Vanilinio cukraus. Druskas, cukraus. 100 gramų cukraus. Šokolado. Juodo. Mindalio, ar kaip jis vadinasi? Almonds, mindalį. Kaip lietuviškai vadinasi? Nežinau. Riešutų. Va šitų riešutų ir mes pamiršom jų pavadinimą. Almond, aš pamiršau lietuviškai. Prašykit, kaip jie vadinasi lietuviškai. Taip, vieno kiaušinio. Ir miltų. Miltų mums reikia 250 gramų. Miltų. Kepimo miltelių mums reikia. Ir kakao. Ir bet kokios kakao. Pradedam. Nuo ko mes turime pradėti? Šitą sviestą mes turim supjaustyti keturius. Į keturias dalis gerai. Ui. Vienas. Nu žiūrėk, mes jį truputėlį pašildėm. Dedam čia. Krokai gal šaukštą. Kom. Ok, turim sviestą. Cukru. 100 gramų. Vanilinio cukraus. Pusė. Tokios pusė. Tokios pusė, tai žiūrėk. Nu bendrai, jeigu jo arbatinio pusė, gerai, tinka. Ok, daug aš nenešiu. Ir mes turime dabar va šitą visą masę plakti 2 minutes. Ant kameros, visur, pažiūrėkit. Žiūrėkit, taip niekada nedarykite. Mūsų visas operatorius aptaškytas sviestu. Oh my god. Žiūrėkit, aptaškyta rankos. Viskas aptaškyta. Palauk, Rokai, va taip va, mums reikės va taip va maišyti. Ką mes padarės? Vargšas operatorius. Taip. Nu ir dabar. Nu, va taip. Jau ten aš nieko jis nesuka, pažiūrėk. Lauk. Kuku. Dabar reikės nuo maišelio nugriebti viską. Jeigu turite namuose kažką patogiau, su kuo plakti sviestą, ar ne, Rokai, suraskite ir mums parašykite. Čia ne sausainių kepimas, čia challenge'as man kažkoks tai. Gerai, dabar mūsų tikslas bus viską. Palauk atsargiai, iš šito reikės nuimti visą, ką mes turim. Gudrutis! Aš irgi taip norėčiau. Dabar vienintelis variantas, ką mes turime daryti. Kadangi prisidirbom, mes ir išsitaisykime. Nes mes pusės sviesto sugadinam. Kaip skanu. Gerai, tu maišyk dabar su šaukštu, aš tau čia dar padarysiu. Mano nauja maikė užsidėjo. Viskas taukuota. Špyga taukuota visa esu. Einu dabar persirinkti. Nu kaip aš atrodysiu ant vietų? Nu kaip aš atrodo, ne? Nu jei persirinksit, kas pas bus. Tragedija.
labai skanu, bet aš žinu persirengti. Aš persirengiu, pakol kas švari, iki pirmo blyno. Kiek pas tai tokių pačių? O tu nepastebėjai, kad ten buvo ilgom rankom? Ok. Jis nieko nepastebėjai, nu nereikia. Ką mes dabar darom? Šitą kiaušinį, tai maišom. Kol aš išmėsiu šiukšlės, maišyk šitą kiaušinį. Wow. Wow. Maros nelabai gauna. Man tai atrodo idealiai. O, žiūrėk, va, jau vientisą masę darosi, labai gerai. Aš vėl išsitepiu. Bet čia vandenį tikėkime. Gerai, šiandien eisim skalbti. Robert, negalėtum tu išsitepti truputėlį, kad ne aš pati viena. Aš noriu maišinį. Kol Rokas maišo, mes turime, žinot ką padaryti, mes turime pusę šaukštelio. Maždaug tiek. Išmaišyti į miltus. Išmaišyti miltuose kepimo miltelį. O dabar pusę šitų miltų mes turime dėti į mūsų kiaušinio ir sviesto masę. Dar dedam trupučiuką druskos, gal čia per daug. Gerai. Kaip jums atrodo, iš šitos tešlos kiek mums gausis tų pirštų? Šeši gal. Šeši. Daugiau. Daugiau. Gerai. O dabar... Palauk. Kaip skanu. Mes dedam likusius miltus. Ir maišyti turėsime rankomis. Čia mano yra nemylimiausias darbas. Tai aš išmaišysiu, sumaišysiu. Please. Ačiū tau, Rūkutį, ačiū. Tai yra... Neįėjai. To, ko aš nemėgstu. Aš taip to nemėgstu, negaliu. Man taip nepatinka, kai prie pirštų limpa va ta masė, o jums patinka ar ne? Man patinka. Rokui patinka, man taip šiuo. Slime. Slime'as. Maišyk, Rokutė, maišyk. Čia jau tavo darbas. Aš negaliu šito darbo daryti. Aš sutvarkysiu virtuvę, kol tu gamini. Kur tu galvai? Aš sutvarkysiu visą virtuvę, kol Rokas gamina. Kam tu rėki ant viso? Na. Ne, čia žinai reikia sakyti, kam tu rėki ant viso YouTube'o? Visas YouTube'as dabar girdi. Čia zvistau maslinai. Dabar mums reikia šitą tešlą. Svarbiausia, kad tešla nebūtų minkšta. Jei per daug minkšta, tai tada dedam dar truputėlį miltų. Nu kągi, tešla. Su vynuojam ir dedam šaldytuvą 30 minučių. 30 minučių iš šaldytuvą. Lygi prasidėjo. 29.59. O lygiai 30. Pokas išėjo pamokas daryti, nes mums 30 minučių reikia palaukti, kol tešla sustengs. Užkaitinam vandenį ir užpilsim šitus riešutėlius karštų vandenį tam, kad nuluptume žievelę. Karštam vandenyje turi prabūti 5 minutės. 5 minutes later. 5 minutės praėjo, dabar nupilam vandenį, tik tai žiūrėkit, kad neapsideginkit rankų, paimkit kokį nors sietuką ir išpilkit tą vandenį. Kaip Rokui pasisekė? Jisai sėdi savo, daro pamokas, o aš kaip pelenė, žirnius nuo pelų, pelų nuo žirnius, lupinėjų raganų nagus. Nieko, tai mes nulupsim. Ateik, ateik. Pažiūrėk, kol tu pamokas darai, kokį darbą reikėjo man daryti. Gerai, kad operatorius padėjo. Dabai, lup likučius. Lupam raganų nagus. Reikėjo užpilti karštų vandenį? Žinau. Tai nieko nesakys, nes tu viską žinai. O kiek bus 2 plus 2? 14. Nu, sakau, kad viską žinai. Šokoladą dedam į mikrobanginį.
mums jį reikia iškirpinti. Taip. Ir iš anksto paruošim, mes įjungsim tą orkaitę. Ir ją reikia, anai turi įkaisti 180 laipsnių. Beveik šokoladas ištirpo ir dabar ištirpo jisai, tiesiog įpilti truputį vandens reikia. Kipitočiuk. Tam, kad jisai nebūtų, nesustingtų, būtų minkštesnis. Tikiuosi ne per daug. Taip, šito šokolado mums reikės tepti nagam. Dabar traukiam tešlą. Tešla mūsų šiek tiek pastingo ir mes turime skubėti. Ne visą tešlą einam. Pusė. O kitą dalį dedu iš šaldytuvą atgal. Tie iškočiotiriai. Dabar iš jos darysim nagų. Pasiruošėm iš karto blėką, ant kuriuos dedam tokius kito nagai. Rankos kokios jaukos, pirštai. Nu, mama, daryk sakys. Gerai, mano bus pirštai. Tu nedaryk, aš daryk. Gerai, tai savo pirštus darysi aš to. Taip, kaip ten tie pirštai atrodo? Kaip va šitas. Taip, tada čia bus nagui vieta, nagui, čia bus vienas, čia bus antras. Įpjauti gal reikia? Kaip pas tave makaronai, o ne pirštai. Man įdomu. Tokie linai prasidėl. Dėlai. Nu kaip? Čia vaiko pirštas. O, žiūrėk, kaip gerai. Mama, tai kaip tragiškai atrodys mano. Mama bus kieti. O Rikis, ten po stalu, pažiūrėk, ką daro Rikis. Aš manikiūrą padarysiu jam. Taip, gerai. Čia spaudžiu nagui vietą. O čia darau viens, du, viens, du. Va. Supratau sistemą. Aukštai. Ką blogai? Pasiroka šaukštai. Žinot ką, man atrodo visą tešlą reikia šitą. Rokai, pas tai pirštai, nevalgysiu raganų pirštai. Pas tai kaip pas babutę kažkokie prisijai. Tai prisivalgysiu. Taip, mes turim daryti kuo baisesnius pirštus, tokius šlykščius babus. O tai nėra va toks. Reikia negražius babti, ragi. Va, ilgiausia pirštą padarysiu pasaulyje. Bet jisai sudegs. Nu, tai aš tiesiog padarysiu iš naujo po to. Jos čia yra. Rokai. O! Šina bonus. Visi, aš savo sausainių padarysiu, kol tu raganas pirštą darai. Aš jau įsigudrinau. Pirma pasidarau dešrelės. Nu, tai aš taip ir dariau viską. Pirma dešrelės, dešrelių, dešrelių. Tuoj mes. Kas čia dabar? Tu savo iš kur jisai? Sako, tu savo seną. Ai, čia guli. Sako, tu savo čia seną pirštą palikai. Čia, žinai, mano nagai nukrito. Čia įsigulėjo tenais, kai tu valgė, aš nežinau ką. Pum. Viens, du. Viens, du. Dabar žiūrėkit. Šokoladukas. Tepam šokoladą. Dedam nagą. Šokoladas. Dedam... Manikiūrą darykit. O, žiūrėk, koks šlykštus. Duk man teptukus. Tu savo barstytis. Aš po to nagus pabarstysiu. Oi.
Rokai, rokai. Čia žinot, kaip dailės. Čia dailės ir darbų pamoka vienu... Oh, vos, aš norėjau čia paimti riešutos. O tai būtų buvę. Rokai, ką tu darai? Pasakyk, kas čia... Bulvė. Kas pas tave per šedevras? Ai. Taip. Ir dabar, kada sudėjom raganų nagus, dabar mes turime šitas vietas padaryti kaka. Aš mamos išsigandu. Kas čia buvo? Aš mamos išsigandu. Oh my god. Aš mamos. Aš mamos išsigandau. Aš tėčiau. Aš tėčiau, tu man. Kodėl tu atsisukai? Aš galvoju, atėjo tėtis paragauti ir žiūriu, koks veidas, siaubas. Tiktukas. Nemokinis tiktukas. Rokas daro sinabonus, bet čia žinok, čia bus sausai nekieti. O aš dabar turiu su kakava. Va taip va. Aš galvau, mamai tu infarktas ir man tai būtų, žinok, aš taip išsigaudau mamos, o ne tėčio visai. Va, žiūrėkit. Vis tik tai, žinokit, mums tikrai reikia, manau, teptuko, nes va, daug gražiau, kada mes naudojame... Kad... Visai negražus tavo pirštai. Kakavai. Teptuką. Pirštų makijažą. Čia buvo ką tik manikiūras padarytas. Raganų. O čia pirštų makijažas. Pirštai paruošti. Ir dedam į orkaitę 180, kurių kaitinius 20 minučių. Oi, jungiam lauk. Kokie mūsų pirštai. Riki. Nu kągi, mes turime šedevrus. Bandelis. Mes turime šedevrus. Labai skanu. Noriu pasigyti, kad pasigaminkite sau helloweeninius sausainius ir pavaišinkit savo tėvus, brolius, sesis. Aš manau, kad jūs labai nustebinsit. Aš ragauju tavo, tavo pirštą ragauju. O tu mano. Nu kaip? Pas mane skanesnis žiekas pas tai vidurinės. Palau savo. Labai ką. Skanės. Spaudžiam laiką, gaminam helloweeninius pirštus, pasidalinkit nuotraukas, kaip jums gavosi. Siųskit mums į Instagramą, parodykit, kaip jums pavyko padaryti. Ir aš tikiuosi, jūs nustebinsit savo draugus. Ate? Ate.